Sąskaitą į Šiaulių banką perkelti paprasta. Tiesiog puf ir sąskaita persikelia. Šiaulių bankas. Ant soliuko ir štai, nauja, o, labą dieną, mano kolega Ignas Grinevičius. Sveiki, gyvi. Ir iš to, kai jūs atnešėt lagaminą, spėjau, kad kalbėsim apie įdomią sporto šaką. Apie futbolą. Taip. Ir iš apsirengimo to paties, kaip kad praeitą kartą, kai kalbėjom apie futbolą, irgi galima apie tą spręsti. Aš tokį daugiau mažiau nusikalstamą kostiumą esu pasiruošęs jau šiandien. Aš kai žiūrėjau FIFA dokumentį, kad dabar beje labai rekomenduoju visiems, nežinau, pats ar matėjai FIFA Uncovered. Aš dar planuoju žiūrėt, šiek tiek pasidomėjau tuo, apie ką yra reikalas, ir šiaip tie korupcijos skandalai ten ganėtinai aiškus, bet aš kai keičiau kortelę, man Netflixas dabar jau yra atšaukęs. Prenumeratą, nes aš nuolat pametu banko korteles, turiu tokį momentą. Nieko tokio. Tai va, pasitaisysiu. Svarbu paskui tada vaikščioti ir susirinkinėti tas korteles. Tai arba į filmą in reiks. FIFA Uncovered, keturių dalių dokumentika, labai man patiko, nes buvo daug tokių istorinių faktų. Ir vat vienas neteisingumas, tai nelagaminėliuose ten nešė pinigus, o į viešbučio kambarius atnešdavo dideliuose ruduose vokuose. Tai jeigu tau po kambario čia durimis... deficitinė prekė, aš tiesiog neradau kažkaip. Lagaminas tai simple. Taip, taip, paprašiau. O ten po kambario durimis tau pastumdavo voką ir tu jau žinodavai, už ką reikia balsuoti. Aišku, mes kalbam apie pasaulio futbolo čempionatą ir prieš pradėdami prognozijas mes su Ignu turėsim gal ir pasiginčyt progą. Kaip tau, Ignai, patiko šios dienos, kai mes filmuojam Infantino išstojimas, kuris pasakė, kad maždaug aš esu ir katarietis, ir arabas, ir juodaodis, ir gėjus, ir neįgalusis, ir nelegalus migrantas. Ir po truputėlį prisiminė, kad dar yra ir moteris. Ir moteris. Ir tokie visi, aš skaičiau žiniasklaidą, tokie visi Infantino, nu ne, tu nesi. Tu esi privilegijuotas FIFA prezidentas, turintis dafiga šaibų ir labai daug šešėlių savo karjeroje. Ir dar atstovas spaudai paskui prisijungė prie to munduro plovimo. Teko matyti, kur sakė, aš esu gėjus ir jis manim labai rūpinasi, visų kolektyvų. Ne, aš to labai rūpinasi, ne? Ne, jis turi gėjus FIFA atstovas spaudai. Taip, homoseksualus atrodo, sakė, turim ir daug darbuotojų. Ir jeigu jum atrodo, kad jam nerūpi, toks labai keistas formatas, nes dviese sėdi taip. Su Infantino prieš publiką, jeigu jum atrodo, kad jam nerūpi, jam tikrai rūpi. Nu, labai įdomus pasaulio čempionatas, prasideda šiek tiek liūdnai įdomus. Jo, ne, nu ten įspūdinga kalba, aš čia, jeigu publikoje sėdėtų Infantino, mes, kaip sakyt, patyrėm tokį incidentą prieš laidą, man šiek tiek įplyšo kelnes, čia nesimato, iš priekio sėdantis. Taip, sėdantis ant grimo kėdės, tai aš apsisukčiau, jeigu būtų Infantino. Taip. Bet matai, tau tada apsisukinėti reikėtų realiai jau nuo 2010 metų. Todėl, kad va, dabar yra žmonių, kurie sako, aš iš principo nežiūrėsiu pasaulio futbolo čempionato. Va, tai net ir šiandien Facebook'e buvo tokia diskusija. Mantas Bartuševičius. Jo, Mantas, kiti. Viskas labai logiška, bet tada pagal tą logiką tu neturėjai teisę žiūrėti futbolo čempionato nuo 2010 metų. Nes ir Pietų Afrikoje irgi buvo kyšiai. Ir Pietų Afrika mokėjo Jackui Warneriui, Karibams milijonus, apie Putiną aš jau nešneku ir taip toliau, ir taip toliau. Jeigu prisiminsim, kad Platini yra irgi kaltinimas korupcija, tai mes tada UEFA turim visą atjungti irgi nuo žiūrėjimo. Nu, čia toks tiesiog, aišku. Žemžinųjų. Nu, sport washingas yra tam futbole. Bet dabar tokia serinė atvejai gal tiesiog labai daug išaugo. Nu, reikia pasižiūrėti futbolą gal tik tai ir viskas. Nu. Ir paprognozuot vis dėlto, kas nutiks šiame pasaulio futbolo čempionate. Pabandykim. Gerai, keliaujam prie pirmos grupės. Aš va turiu voką ir... Žaidimo taisyklės labai paprastos. Mes prognozuojam, kurios komandos dvi išeis į atkrintamąsias ir turime būdų po du veto. Tai jeigu mes nesusitarėm... O jeigu vetuojam veto, kas tada? Ne, viena, kad čia tau nepa... Kas čia, pirmas pasako veto, tai viskas. Taip, okay. taip. Gerai, pirma grupė yra tokia. Tai yra Kataras, pirma komanda, kuri pradės ir čempionatą. Dedami paskutinę vietą, gerai? Iš karto. Na gerai, aš nesiginčiu, Kataras ketvirtas. Tada mes turim Ekvadorą, Senegalą ir Niderlandus. Ką tu galvojai? Pradėkime nuo Niderlandų. Ar tu turi abejonių, kad jie užims pirmą vietą? Neturiu tokio abejonių, ne. Gerai. Niderlandai, aš dabar svarbu yra nesusifakapinti su vėliavom. Aš dabar jaučiuosi kaip Sidnis Sheldonas, Cooperis, su Fandry Flags. Ir aš tikrai vat, uždėsiu šitaip ir čia bus ne Olandijos vėliava. Ne, aš gerai uždėsiu. Jo, gal nepagerbinėkim, ne tų. Taip, ir tada yra dvi įdomios komandos, Ekvadoras ir Senegalas. Ką tu galvoji, Ekvadoras ar Senegalas? Nu, Senegalas turi gerą progą, kaip ten 2002 metais, prieš lygiai 20 metų buvo ketvirtfinalį.
Tai gal bent jau į play-offus turėtų išeiti, nors be mane, aišku, yra, aš nebejoju, kad jie išeis į play-offus, kol nesusirgo, kol traumas negavo mane. Bet aš manau, kad irgi jis bus antras, nes Ekvadoras su savo gynybiniu futbolu, jis, nežinau, ar labai gali toli nuėti. Man irgi šiaip nepatinka. Nesiginčiam. Futbolas iš principo nesiginčiam. Nu, gerai, Olandai pirmi. Reikia kažkokio konflikto, kažkokios dramos dabar. Gerai. Keliaujam toliau, antra grupė. O, nu. Anglija, Iranas, Jungtinės valstijos, Velsas, trys anglosaksų komandos ir Iranas. Taip. Aš neįsivaizduoju, kaip gali Amerika žaisti su Irano futbolą. Ten turi jau šitie... Infantino uždavė tą klausimą toj konferencijoje, beje. Bet jis sakė, kad bent jau futbolo žmonės turi suvienyti. Ne, tai Infantino gal norėtų, kad būtų draugiškos varžybos per laisvą dieną Rusija su Ukraina sužaistų vardan taikos. Gal tada gerai, dialogas pradėtų ką mėgstis. Mes čia turim? Kaip tu galvojai, sakyk savo nuomonę, kas išeina dvi komandos, aš tada sakysiu savo. Kas išeina, pradedam nuo to. Jo, tu pirmas esi šitoj grupėje, po to kitoj grupėje aš pirmas sakysiu. Nu tai gerai, tai Bale Last Dance antra vieta grupėje ir Anglija pirma. Gerai, aš dėl Anglijos nesiginčiu, tvarkoju, būtų kėsti, jeigu aš ginčiu. Iraną dėsi antrą. Ne, Iranas paskutinis, tikrai 100% surink 0 taškų. Ne Amerika? Ne valstijos? Ar tu čia nori? Aš pripratęs, kad ne. Nu gerai, aš tikrųjų tai noriu, man patinka Velsas. Man patinka mažos šalis, anglosaksų šalis. Gerai, tvarkoja. Dedam Velsą į antrą vietą, amerikiečiai. Turi jau tokių turnyrų patirties, ten didelė dalis sudėties. Nu, realu. Vieno turnyro. Vieno. Nu tai viskas, jau turi patirties. Gerai, tvarkoja. Trečia grupė, mes turim Argentiną, Saudo Arabiją, Lenkiją. Aš niekada nežinau Lenkijos vėliavos, balta yra viršui. Ir Meksika. Matyt. Va čia man sunkiausia yra pasakyti. Tau sunkiausia čia? Taip. Man tai lengviausia pirmas dvi pasakyti. Tai yra pirma ar paskutinė. A, nu tai šitas, tai labai paprasta. Tai nesiginčiam. Ne, nesiginčiam. Saudo Arabija pirma, o Argentina paskutinė, nes tai ne jų metai. Ne? Ne jų metai. Mesi senas. ne, atvirkščiai. Ok, taip. Na gerai. Lenkai, Lewandowskis ar meksikiečiai? Aš nevetuočiau nei vieno, nes aš esu visiškai ant tvoros. Aš labai irgi. Dėl to ir sakau, kad čia bus sunkiausia. Nu gerai, Lenkai, bet dėl to, kad norėčiau. Aš irgi norėčiau. Nu, logiška. Gerai, duodam Lenkus. Tarsi, to šalis, kur ten į civilius raketos skraido, tegu laimė. Meksikoje skraido raketos į civilius? Ne, tai Lenkija. Meksikoje Lenkija. Gerai, važiuojam toliau. Ketvirta grupė. Prancūzija, Australija, Danija, Tunisas. Ir Saudo Arabijoje pagalvojau, gal irgi skraido, gal mes nežinom. Bet tik to. Taip, Prancūzija. Prancūzija, Danija, Tunisas, Australija. Nu, nejaugi čia yra dėl ko ginčyti. Yra. Aš norėčiau pasiginčyti, kad Danai dėl gali Tunisų. Užimti pirmą vietą. Ne. Gali. Man labai patinka Danų rinktinė. Ir aš sakau, kad užims pirmą vietą Daniją grupį. Nori? Gerai, važiuojam. Aš toj pažadu pradėti ginčytis, bet... nu, kad mes... O tada jau turbūt aišku. Taip, tada prancūzai. Prancūzai antri. Nu va čia. Va, o čia jau jokio skirtumo. Koks tu, kaip ponai patogiau. Nežiūrėdamas. Na. Ne, aš vetuoju šitą. Vetuoju, nieko nereiškia čia vietą. Nu tai, kad įdomiau būtų. Tai dar keturios grupės. Nu gerai, gali vetuoti, tvarkoja, Australus tada tokį. Gerai. Nors aš tai manau, kad gerai, vetuoju, jo. Iš Australų nieko čia. Pasiliksiu vieną jau, kad būtų lemiamas. Gerai, tvarkoja. Ispanija, Kostarika, Vokietija, Japonija. Čia jau aš turiu favoritą šitoj grupiai. Na, tai... Nu, ta prasme, asmeninį favoritą. Žaidėja? Ne žaidėja, komanda. Kurie? Vokietija. Vokietija, manšaftas. Aš kažkaip pirma... geriausiai atsimenu, pirmas čempionatas, kurį žiūrėjau, buvo 2-6 Vokietijoje. Norite pirmą vietą? Nu, bet gal aš neturiu tiek iliuzijų. Nes aš tai tada vetuočiau, jeigu tu dedi pirmą vietą. Nededu. Tada nevetuoju. O kodėl ne Japonija? Nu, simpatiška Japonija rinktinė, bet nu koks neturi jie šansų prieš šitos. Nu, kažkas vis tiek bus netikėto čempionate. Bet... Netikėta, aš jau manau, kad Danų pirma vieta yra netikėta, o Japonija, nu, Kostarika, man simpatiška Kostarika kaip šalis labai, bet... Nebuvau, kas gero. Nežinau, dar irgi nebuvau. O ką norėtum pamatyti Kostarikoje? Oi, Kostarikoje norėčiau pamatyti ir Vulkaną Arenalyje, ir Monteverdės parką, ir Tamarindo pležą, ir Manuel Antonijo nacionalinį parką, ir Tortugero jau kitam krante, kad Karibų... O iš kur tos žinios? Gerai. Dėl to, kad aš važiuosiu į Kostariką, tai, žinai, susipauk. Jau greitai? Pakankamai, jo. Paliksiu jūs čia kintėti. Gerai. Nu gerai, kad aš pinigų atnešiau pokalbį taip, pradžioje. Taip, F grupė. Belgija, Kanada moka futbolą žaisti.
Pasirodo. Čia, žinai, iš lietuvių tas... Krepšinių, neseniai sužinom, kad moka irgi ne, kažkaip nebuvo tai, ten. Man patinka debiutantai, aš visą laiką sergu už debiutantus, kurie ateina ir sako, o, mes dabar žaisim futbolą. Plius dar bus šeimininkai normaliam pasaulio čempionate. Na, kas pirmoje vietoje? Nu gerai, Kroatija. Ne Belgija, ne? Nu, į Kroatijos. Nu, nes kažkaip belgam jau praėjo tie laikai, kai jie judasis ir kliukas, jau nu, senstanti bet... tokia komanda, gal net pakuputį. Ne, aš vetuoju tavo. Jo? Aš vetuoju, dedu Belgiją, va, mano veto išeis. Nu gerai, radom kur panaudot. Radom kur panaudot. Nu tada antra Belgija, ne? Taip, antra Kroatija. Antra Kroatija, trečia Marokas arba Kanada. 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 Kažkaip Afrikai mes taip nelabai... Ai, iškėlėm vieną. Aš nepamenu, kas iš praeitį garsių futbolininkų, bet... Žiūrėjau, kaip spėlioja irgi tai Kanada čia patalpino į antrą vietą. Gerai. Brazilija, Serbija, Šveicarija ir Kamerūnas. Koks dabar vidurkis Šveicarijos ten praleistų įvarčių per čempionatus? Labai žemas buvo. Nežinau, bet jie visada tokie... Visada buvo viena žemiausia. Tai liks antri, galvoju, ne? Tai brazilai pirmi. Taip. Brazilai pirmi, šveicarai antri. Taip. Aš taip norėčiau, kad Kamerūnas išeitų. Aš simpatizuoju Kamerūnui, bet nu ką darysi? Svarbu vėliavą nesumaišyti. Svarbu, kad jo, vėliavos nesumaišyti. Kamerūnas ar Serbija? Kamerūnas. Kamerūnas treti ir Serbija ketvirti ir važiuokit namo. Ir paskutinė grupė. Good, važiuojam. Grupė H, žinai, kad reikia sakyti H. Tai yra, ką mes čia turim, Urugvajus, Korejos Respublika, Gana ir Portugalijas. Čia gal proga kažkuriam bus panaudoti veto, bet aš tai dėčiau Portugaliją į pirmą vietą vis dėl to. Aš naudoju savo paskutinį veto. Gerai, ir Pietų Koreja keliauja, ne? Ir aš nežinau, kas pirmą vietą užims, jeigu aš panaudoju tai šitą savo veto. Aš sakau, kad Portugalija neišės iš viso iš grupės. Nu kaip taip gali būti? Bet taip, žiūrėk, trečią vietą. O veto galima taip naudoti į bet kur? Taip. Taip, nes Cristiano Ronaldo jau yra seniukas, piktas bet, visas... Tai dėl to, kad piktas, aš galvoju, kad kažką įrodė šitam čempionate. Nori kažką, kad jis įrodė, nu gerai. Nu, išleiskime į play-offus, paskui pasiginčiasim. Gerai, pasiginčiasim. Kas tada pirmoji? Nu, tada Urugvajus. Kodėl? Gana? Man čia visi, nu, gal Pietų gal Korėja. Gal dar kortelių turim kokių. Nes nei viena netinka į pirmą vietą. Gana. Gana. Nu gerai, čia nusileisiu, nusileidai dėl... Portugalijos patekimo važiuojam. Gana, Urugvajus bus netikėtumas, va to ir netikėtumas. Ir Pietų galim kurie... atskiras lažybas ketvirta. Padaryt, kad Urugvajus išeis. Gerai, judam toliau, dabar jau tavo bus. Praleista buvo mintis. Tavo bus lenta. Gerai, pirma A, tai yra Olandija, prieš antra B. Tai yra Velsas prieš Olandus. Velsas prieš Olandus. Žiauriai geros rungtynės. Nu, Olandam ilgai nesisekė. Dėk. Tai aš... Ne, į pirmą, čia jau jie turės, čia kas, ai, tu jau skaičiuoji, kas išėjus. Taip, ta prasme, taip dramaturgiškai darysim. Ne, nutrink lentelis, taip, taip. Gerai, palauk, tai sudėdam viską, žiūrėk, Olandija su Velsu, tada pirmas C. Tai yra Argentina žaidžia su prancūzais, prisidarėm savo bėdų. Ką mes čia padarėm? Tikrai, pirmas D, Danija žaidžia su antru C, Lenkais. O dabar vėliavas irgi teisingai perim. Taip. Ir anglai žaidžia su 2A. Aš jau nematau, Senegal. Man užstoja. Okay. Senegal, aš to viską susakysiu. Ai, tai tu angliai čia kloji. Pirmas E. Ispanai. Aha. Prieš. Atiduok, aš sudėsiu. Ispanai. Aš vis primenu, kad kelias yra gerokai plyšusios. Kroatus. Tada pirmas G. Brazilai. Prieš. Portugalus. Vis tiek pergudavo, kad bent jau iškristų iš karto. Belgai prieš antrą E vokiečius. Ir Gana prieš Šveicariją. Fantastika. Po du veto turim, pradedam nuo pirmos, dabar jau tu vesk. Tavo tas. Nu gerai, čia gal nesusiginčiasi mane, Olandai keliavo toliau. Ne, nesusiginčiasi, nedaryk taip, nes tu nutrinsi viską. Bet aš kitaip nukrapštysiu. Nu gerai, tada daryk. Taip, tada Argentina-Prancūzija. Aš už Argentiną. Argentiną aš irgi. Jie per gerai šiandien. Atrodo per gerai susižaidę, per geras klimatas. Vis laikai būdavo pykščiai komandoje, kiek aš pamenu, bet dabar labai viskas pas jau sklandu. Treneris amžinatilis. Danija Lenkija. Aš tai Daniją vesiu tol, kol galėsiu. Aš sutinku šiaip. Sutinku. Važiuojame. Nesiginčiasim? Ne, nesiginčiasim. Ne, lieska nos vėliavas. Aš labai keistas žmogus, aš kai vokiečiai iškrenta, tada anglus palaikau šiaip.
Aš kai angliškai. Nors šiaip sako, rivalry, negalima taip daryti. Gerai, Ispanija, Kroatija. Ispanija? Ispanija. Mhm. Brazilija, Portugalija. Sutiksiu nesiginčyti. Viso gero, Ronaldo. Bye bye. Gerai, o išsiaiškinkim, kokios yra priežastys neapykantos Kristianui. Man jis tiesiog nepatinka kaip, nei kaip žmogus už aikštės ribų, nei kaip atletas dėl jo visiško nulinio fair play. Aš nesiginčiau, kad jis yra puikus futbolininkas. Niekas, nu, niekas dėl disciplinos kitiems patinka. Dėl visko, dėl disciplinos, žalisi. Dėl požiūrių į trenerius, dėl nuolatinio verkimo, nuolatinio žliumbimo, nuolatinio kritinėjimo, nuolatinio paliavimo į teisėjus. Nu, užpisa, supranti? Blėtkins. Taip, taip. Supratau. Nu, ta prasme, nu, kiek talentas gali bet. Ir dar po to visi tie bairiai už aikštės ribų. Ten vaikui telefoną sudaužė. Ten, bet geras interviu, norėtum tokį iš Manto Kalniečio kokio gauti. Nu, tikrai pasakot, norėčiau, taip. Kazys yra despotas. Sakiau nuo laidoje, kad geras. Gerai. Vokietija. Uh-huh. Kuriečiai Vokietija? Niekada neatsivau. Taip, vėliavėlį užtenka paversti ir viską. Ai, ne, neužtenka. Neužtenka, žinok. Labai ilgas palikim. Gerai. Gal per į tris Šveicarija Gana. Šveicarija Gana. Aš sakau Gana. Aš sakau Šveicarija, Lietuoju. Gerai. Nes, žinai, Šveicarija pasaulio čempionatė 8 yra keista, bet Gana irgi būtų keista. Gana kada buvo? 20-ais buvo. Tik ten atsimenu tada, kai kamuolį. Jie vis dar skauda dėl to Suarezo Bayerio. Taip, o dabar dar nuo Šveicarų. Gerai. O, Niderlandai... Argentina. Argentina. Aš Argentiną toliau veščiau. Besk. Nieko nepadarysi. Danija, Anglija... Kodėl aš taip kaip man čia taip susidėliojo šitas dvi komandos? Žiūrėk. Pažiūrėkim, kokie buvo sprendimai padaryti netokie. Pakeisim truputėlį. Tai prancūzus padėjai pirmą vietą. Tai gal Iraną jau kokį. O kas geriau žaidžia? Aš turiu tokį negerą įtarimą, kad Danai gali įveikti Anglus. Jeigu taip objektyviai žiūrėt, į dabartinę Anglijos rinktinę Danai gali juos įveikti. O tu ką galvoji? Nu, aš irgi taip būčiau linkęs galvot. Bet, nu, gal Angliją vis tiek prastumkim. Nu, gerai. Prastumkim. Čia ne aš. Matai, ką reiškia tas atkriptinė psichologija. Jo, jo, aš. Gerai, Ispanija, Brazilija. Kitas kartas būtų, tai investuoju į ateitį. Ispanija, Brazilija. Brazilija? Brazilija. Vokietija, Šveicarija. Šveicarija jau užteks turbūt. Eit. Jo, ir čia jau man paslauga. Ne, nu kad čia viskas, nu, man iš šito nesupintu, ką bet kaip Vokietija tam ketvirtukai atsidūrė, šiaip tai neturėtų būti, bendrai žiūrint. Bet matai, čia... Nes norėjom, tiesiog nes norėjom. Mums taip susidėlioja, kad ana grupė, ana pusė daug stipresnė yra. Nu, nes Prancūzija turbūt būtų, iškrito, Niderlandai būtų verta būti tam ketvirtukai. O čia iš tokių labai stiprių komandų, nu tai kas? Gana. Gana. Gerai, pradėkime nuo pusėlio. Brazilija, Vokietija, prisimenant 2014 metų. Oi, taip, pusfinalių. 7-2? 7-1. 7-1. Kur vis dar neaišku, ar ta žmogus iš tikrųjų statė, kur laimėjo tą statymą, ar čia buvo marketingo triukas. No, aš už Brazilus. Brazilija. Nu, negali tai būt, kad Vokiečiai atsidurs finale. Nu, aš netikiu, nors norėčiau tikėti. Anglija, Argentina? Argentina. Dėja taip. Nes jau Anglija ir taip davim šansą. Dėja taip. Ir kas laimė? Brazilija. Po taip. Ilgų, nesėkmių, ruožų, aš manau, irgi. Kad gali laimėti. Nors, kad laimėtų. Nors šiaip, jeigu reikėtų kažkaip sirgti už ką nors, tai už Argentiną sirgčiau. Dėl to Mesio paskutinės sustarėjimo. Finale ar apskritai? Finale. Ok, tai va, išrinkom, ačiū. Buvom ačiū žiauriai objektyvus. Žiauriai objektyvus, tikrai, ne, jokių nebuvo savų komandų prastuminėjimo. Veto, Ganos išvedimo į pirmą vietą grupėje ir panašiai. Ir bet eventualiai vis tiek gavusi taip, kaip gavusi. Jo, Urugvajus nepasiliko grupė etape kažkiek. Taip. Na, pamatysim, bus įdomu. Galėsim galbūt po čempionato grįžti, pasižiūrėti šitą įrašą ir sakyti, nu, bet kokie klausyk du dindukai. Nieko nepataikė. Tai bus, aš manau. Nieko tai nepataikė, bus. Žaidė finale Kataras, nes... Labai, nes jeigu Kataras... Nes mes nežinojom, jo, galvojom, kad 200 milijardų baigtinis biudžetas. Ne. Pasirodo, ne. Aš galvoju taip, kad jeigu Kataras išeis iš grupės, man tada ačiū, kad jie eis iki finalo. Turėtų. Tiesiog dvigubėja sumos ir jie tiesiog eina iki finalo. Vokai jau nebe ne, rūdyjai. Nebe vokai, net šitie tavo jokingi lagaminėliai. Tai, taip, atvežas takvojažus. Taip. Gerai, gerai. Ačiū Ignai, pasimatysim po futbolo čempionato. Ačiū visiems, gerą žiūrėjimą. Hei, ačiū, kad žiūrėjot. Jeigu norite daugiau panašaus turinio, prenumeruokite Laisvės TV YouTube kanalą.